Gali kalbėti. Ką, mes beveik 5 km aukštį. Visą šiandien taip pasiekėm. Super, viskas atėjo. Kinija, 2011 metai. Visėjo kažkur apie 30 dieną. Kažkur. Tegu jis pašvilpauja. Labai gražiai švilpavo prieš tai. Gaimina. Čia šitas? Šitas? Ja, mūsų. Pa.
Nereikia, nepastebėsi skonio. Dar šiltas. O! Pragausti. Aine, aine. O, Simuka. Palik, prašau, man. Paniukai. Nesiraukiai. Mažai yra. Nepaliksi. Nu, ką reiškia nepaliksi? Čia būtų yra vyriškas vaistas. Nu, pragau. Artūras sakė, kad tuolo išnipštų pradėsi. Pradėsi išnipštų ir kandžiotis hebra, tai žinokit, kad nuo ko miriau. Atradai savo. Nu, geras samagončikas. Tikrai. Palik tau pragą? Taip. ਸੋਹਣਿਆ ਜੀ ਭਾਵੇਂ ਕਿੱਥੇ ਤਾਂ ਹੋ ਕੇ